Send me your location, let's focus on communicating, cause I just need the time and place to come through. Send me your location, let's ride the vibrations, I don't need no- Mano kėda jau šlapi. Labai įdomu, kad... Miestas beveik tuščias. Čia jo. Čia žopa. Šiandien naktį atėjo čia audra. Pavadinimu Stella, aišku, čia visi žiauriai freakoutina, bet kelių pasiruošimų ir kelių stadija dabar, tai jie tikrai išfreakoutinė ir net nebandė nieko padaryti. Aš iki kelių šlapės, o dar tik atėjau metro. Always grinding, I only need to help it! Young boy grinding, don't need to kill shit! I'm fucking tired of it! I'm about to go crazy on this shit! Niggas talking about my mom, I'm about to go bananas on this bitch! Get the fuck out of here, man! What the fuck? What's my name? Tayshawn, by the way, alright? I'm gonna meet you, man. Okay, hey, we out, bro. On this? Yeah, next one. Good luck. Home alone. Subway alone. Nu čia visko galima pamatyti per labai trumpą laikotarpį. Jie dabar varo savo repą su kastuvais anam vagonį ir taip eis per visą traukinį. Važiuojame Manhattaną. Pabandysim pažiūrėti, kaip situacija tenais, kas per situaciją, kas per dalykai vyksta ir nevyksta. Dabar biškai jau geriau aprimo. Dabar jo, bent jau nebe ledai varo. Įmerkiau į palą. Aš irgi. Va, kaip sakiau, New York'e gali susitikti net žmonių, lietuvių, tokių, su kuriais nesustinki ir Lietuvoj. Visai faina. Susitikom su Urte, pašnekėjom, kažką papasakau, ką jis čia veikia, kodėl aš čia, žodžiu. Faina. Kitas fainas dalykas yra šiandienos oras, man tai yra fainas. Aišku, jeigu būtų kojos sausos, būtų žymiai geriau, bet čia vaizdų prisižiūrėti galima. Niekad negalvau žiūrėdamas video iš tokių dienų New York'e, kad čia yra iš tikrųjų toks didelis chaosas, bet geras. Faina, labai faina. Jau, sniegas, jau. Jau. Okei, bet jeigu rimtai taip, tai aš tiek sniego neatsimenu, kada ir Lietuvoje mačiau. Čia rimta situacija čia nes. Aš manau, kad už to. Pirkom pieno, dabar šildysios, valgysiu, gulėsiu šiltai, that's it.
pagaliau šilta.